Labadiena. Sveiki, sveiki. Su naujais metais jūs. Ir su visom praėjusiam šventėm. Su 24-ais, pirma laida šiais metais. Taip. Ir iš mūsų draugų Stokeris mes gavom naują produktą. Taip. Man tai yra panašu į tokie pledai. Aha, vat laukia šalta ar ne? Aš manau, kad čia dėl šalčio, nes atšalo dabar staigiai oras ir mums davė tokius, kad mes nesušaltume. Apsisiausti, tik jo, toks biški. Pas tave baltas, pas mane juodas, tu iš viso gali po sniegą vaikščioti, labai nesimatysi. Kamufliažinis. Į medžioklę gali. Jau praktiškai jo. Tik biški storokas, ne? Nepatokus. Jisai šilumą neįleidžia, neišleidžia. Neįleidžia. Nu, įdomiai. Iš tiesų tai yra irgi audeklas specialus, tikrai tai yra ne pledas, nors turbūt galima jį ir kokiam žygyje pasities, tikrai blogiau nebus. Nu, jo. Bet tai yra skirta būtent metalo apdirbimo darbam. Tai yra į pramoniai, buičiai, žmonėm, kurie virina, kurie pjauna. Kur yra daug žiežirbų, sakykime. Karščio ir žiežirbų, karštų žiežirbų. Taip. Ypač tai yra pravartu, kai vyksta kažkokie montavimai ir mums reikia nupjauti, reikia suvirinti ir yra aplink kažkokios tai jautrios dangos. Aš iš karto prisimenu tos momentus, kai kažkur gražiam interjere, kur yra suklijuotos plytelės, nudažytos sienos, epoksidinė danga užpilta, aplinkui stiklas. Ir ką daryti, tu nieko negali atpjauti, beveik nieko negali virinti, kažką dangstai, kažkokiom plokštėm. Kartonais bandai kažkom ten, kas pakliūna po rankai. Kuo blogai kartonas, atsimenu, nukrenta lašiukas, jisai rieda per kartoną ir vis tiek jisai nurieda kažkur ten, kur jisai neturėtų nuriedėti. Tai šitas daiktas tam yra skirtas, kad būtent apsaugoti dangas nuo šitų kažkokių tai terminių, sakykime, poveikių, ar ne? Kuom skiriasi šitie du pledai viens nuo kito? Tai faktas, mano yra storesnis. Mano yra plonesnis. Mano yra anglies pluoštas, kaip aš suprantu. Jo, mano yra iš stiklo pluoštas ir iš vienos pusės PU danga, ar ne? Jo, pas mane rašo, kad grafitas iš abiejų pusių yra vėl atsparumas didesnis. Tai atsparumas temperatūrai. Būtent, aš tą ir norėjau paminėti, kad pas mane temperatūros diapazonas, kurį atlaiko, sakykime, nuo 550 iki 600. Pas mane pikinė temperatūra yra 900 laipsnių, tai yra ganėtinai daug. Tai yra jau 900 laipsnių. Labai gera apsauga. Ir kad nesivadovauti vien tik tai reklaminių lankstinukų, mes padarysime eksperimentą. Taip, ir kaip minėjau jau anksčiau, mūsų dangos yra skirtos būtent apsisaugoti nuo temperatūrų, tai yra nuo žiežirbų. Tai visų pirma, ką mes turim, ką mes imituosim, tai mes turim, sakykime, medžio plokštę, ar ne, tai imituosim parketą kažkokią tai. Taip, graži faniera. Faniera, jo, gražus paviršius. Ir turime staltiesę. Staltiesė, na, tai yra sintetika, ar ne? Plonas audeklas. Jo. Tomas pabandys su kampiniu šlifuokliu pašlifuot, sugeneruot žiežirbų srautą. Jo, ir pasižiūrėsim, kaip mūsų sintetinė danga apsaugos mūsų vadinamą parketą. Taip, taip. O vėliau panašią situaciją sudarysim būtent su mūsų Stokerio dangom. Pradedam eksperimentą. Pjaunam. Taip, matosi visas paviršius žiežirbom nusėtas ir nuo kampinio šlifuoklio ir nuo suvirinimo. Pabandom atidengti, pasižiūrėti, kaip atrodo po staltiese vaizdas. O čia turime ryškius pagadinimus. Puikiai matosi gausiai nutaškytas žiežirbom apsiaustas, ne?
Taip, bet pasižiūrim, kas po apačia. Aišku, kai Tomas pasistengia, dėja vieną vienintelį taškelį turim, na, bet čia reikėjo labai stipriai pasistengti. Taip, įvyko trečias eksperimentas, virinimo zona, sakykime, vyko čia, bet net matosi ant audeklo, kad karšti burbuliukai lašai krito ir net riedėjo palei audinį. Pasižiūrim, ką mes turime kitoj pusėje. Na ir turim švarų, gražų paviršių. Trumpa apžvalga. Matot staltiesę, pilnas skylių. Na, mes eigoje supratom, kad kampinis šlifuoklis galbūt negeneruoja tiek daug žiežirbų. Ir staltiesė ganėtinai, sakykime, susitvarko, nors aš dabar matau, kad nevelnio jinai nesusitvarkė. Ypač sintetinė, na. Pilna mikroskilučių ir, okei, ją reikės išmesti. Tai yra netvaru. Aišku, nuo suvirinimo puikiai matosi, kokios yra gigantiškos skylės ir... Oi, pas tave matosi, žinok, pas mane dar gražiau matosi. Taškai ir ne tik taškai, na, baisu. Jeigu tai įvyktų mano namuose ant naujų parketinių grindų, aš būčiau piktas. Taip, arba stiklinės sienas šalia stovėtų. Tai čia būtų dar blogiau ir visą stiklo paketą keisti vien dėl to, kad čia taip įvyko, ne? Pažiūrim, kas atsitiko su mūsų audeklais. Taip, turim audinį, baltą, plonesnį, su, sakykime, prastesnėm charakteristikom. Šiek tiek. Pilnas aplipęs skysto metalo lašiukais. Čia jau Tomai pasistengiai. Pasistengiau tyčia, laikiau didelį atstumą, parametrai buvo didžiuliai, jau variau taip, kad lytų. Įprastom sąlygom, na, taip nebūna. Tikrai galima suvirinti žymiai fainiau, gražiau. Na ir kągi, vienas lašiukas, aš matau. Taip, turime vieną lašiuką iš visos zonos, na, gal jo, vieną tokį rimtą tašką iš esmės. Taip, tai yra iš 10 cm atstumo, skysto metalo, kurio temperatūra yra 1500 laipsnių, krito, na, įvyko kaip įvyko. Taip. Taip, ir kągi, žiūri mūsų juodą audeklą. Taip, na, ant juodo audeklo aš net nežinau, kurioje vietoje vyko virinimo darbai, va čia, va, man atrodo. Jo, va čia, bet aišku, nevelnio čia nesimato. Jo, jis tamsus juodas. Tamsus juodas, na ir faktas, kad ant jo matėsi tik tai nuriedėję skysto metalo lašiukai, tačiau ne vienas lašelis. O ant mano parketinių grindų praktiškai nieko. Jo, tai faktas, aš geriau tikrai nusipirkčiau šitą patį brangiausią, patį kokybiškiausią, pasitieščiau ar garaže ant epoksido, ar ant parketo, ar nežinau, kad ir dirbtuvėse labai smagu, kad nesusigadinti savo kažkokios, galbūt jūs turit prabangią įrangą, arba šalia stovi automobilis, kurio neįmanoma išsivesti, arba galbūt jūs dirbat tam pačiam automobilyje, virinat kažkokią dalį ir nenorit, kad pasižeistų šalia kažkokie elementai. Na, sakyčiau, tai yra turbūt tas sprendimas, kuris ir nežaiskit su babos staltiesėm, senom užuolaidom, kartono dėžėm nuo bananų ir... Nes vėlgi tai yra daugkartinis daiktas. Taip. Mes vieną kartą panaudojus, mes galim jį dar kartą naudoti. Taip. Tai ką, šį kartą tiek? Važiuojam į 24 metus. Iki. Viso.